Labas, labas visiems. Domantai, pirmas. Ignai, smagu jūs čia matyti. Taip, okay. Darau tvarką ir laukiam, kada susirinks Vytautai, Vilda. Labas, labas visiems. Kaip laikotės, kaip gyvenat? Tikiuosi, viskas pas jūs gerai, visi sveiki, nesušalot, kas Lietuvoj. Taip, Loreta, Modesta, Rasa, labas, labas visiems. Taigi, žinot, ko aš noriu iš jūsų, be klausimų jūsų, kuriuos aš bandau visada kažkaip įspręsti, giliau panardyti. Bet labai reikia iš jūsų ir laikų, ir pasidalinimų. Nes tai, ką aš pasakau, manau, tikrai gali padėti, tikrai nepakenks tiem, kas nori gyventi geriau, supras šį gyvenimą. Ir reikia jūsų pagalbos. Taigi, taip. Domantai dar, Ramūnė, Justina, Jurgita, labas, labas, visiems smagu. Taip, okei, okay, matau. Aha, jau kažkas pasidalino, tai iš jūsų dar reikia, reikia, judesio. Taip, tai dabar kol, ai, jau 100, super, super. Manau, kad tiek sniego, kas Lietuvoje, tai manau, vakare turbūt nebūtumėt namie, nežiūrėtumėt video, nes iš tikrųjų tiek sniego, kada buvo paskutinį kartą. Ir, kaip įdomi yra, kad galbūt būtent vat visi šie karantinai, nu, tokia čia kaip tokia prielaida, ne, arba galimas variantas, scenarijus, kad, pavyzdžiui, iš tikrųjų, galbūt tai, kad žmonės mažiau vartoja, mažiau juda, mažiau keliauja, tai yra, reiškia, mažiau CO ir visko išskiria į gamtą, galbūt dėl to gamta grįžta, jei va tai tokia, ir mes turim tokią žiemą. Įdomiai, o praėjo tik tai toks laikas. Todėl iš tikrųjų jau dabar daug kas jau dabar netiki tais visam prognozė mokslininkų, kad ten viskam pasikeisti reikia tūkstančius metų. Todėl man atrodo, kad viskas greičiau vyksta. Viskas greičiau vyksta. Super. Taip, Inga rašo kelyje, bet pasijungiam. Tik nežiūrėkit vairuodami, Inga, paskui bus aš kaltas. Bus nemotyvacija. Tiu. Gerai, draugai. Taigi, laikas, pasidalinimas, pasisveikinimas labai mane tai motyvuoja. Gerai, aš turiu šiandien tik tai 55 minutės, jau 3 praėjo, nes turiu kitą laivą po to. Todėl pasistengsiu, man atėjo tokia idėja pasidalinti būtent apie tokį kaip gyvenimo konceptą ir galvoju, ką čia jums tokio šiai žiemai, šiam sąlygom, tokiam ką tokio pasiūlyti, sugalvoju tikrai labai, labai gerus mokymus, kurie vadinasi konceptus. Ir aš juos vedžiau prieš keletą metų stovykloj, tai yra visą savaitę, bet negalėjo visi vykti į tą stovyklą, dabar tai iš vis niekur negali vykti, bet iš esmės negalėjo vykti žmonės, labai prašė, kad juos vis tiek galėtų įsigyti. Todėl aš sukūriau 16 valandų mokymų, 8 pamokos, 4 modeliai ir tai yra viso mėnesio mokymai. Ir padarau didžiulę nuolaidą, nu, čia jeigu ją aš pasidalinsiu. Ir todėl šokit įsigyti, nes iš tikrųjų ten, wow, kiek tiemų, labai daug tiemų. Bendrai galiu ir dabar kaip pasidalinti, tiesiog sugalvoju tik ką. Padarau irgi taip pat porą dienų nuolaidą, paskui nebaigsis. Daug, kad aš iš karto įdėsiu. Tiesa, gal kažkas praėjęs su šitus mokymus. Pažiūrėkite, kiek yra tiemų. Čia tiesiog būtent kodėl konceptas. Ir kodėl aš noriu pasakyti ir galvojau, ką padaryti. Konceptas, suprantate, tai yra toks supratimas, modelis, sakykime, gyvenimo. Ir mes visi be abejo gyvenam kažkokius konceptus, ne, bandom įgyvenyti savo gyvenimą, pritaikyti. Bet visgi mes visi turbūt norim būti laimingi, sveiki, motivuoti, energingi, turėti nuostabią aplinką. Ir tam reikia susikurti savo gyvenimo konceptą, savo, asmenišką, individualų, unikalų. Jeigu bandyti vadovautis kitais, gali pasisekti, gali ne. Ir per tą savaitę, nu, ar dabar tai yra tik tai išgrįdinta viskas 16 valandų, ten aš kalbu apie visas gyvenimo sferas, visas, realizacija, darbas, karjera, energetika, nu, ten tiesiog tiek tiemų paskaitykit.
Labai daug, aš dabar įdėsiu, labai daug. O aš net gal paimsiu tekstą, gal ir pabandysiu nukopijuoti. Bus labai, bus, manau, kad bus tikrai labai įdomu. Pagalvokit, kiek temų, tarp kitko, įdėsiu visas temas. Pažiūrėkit, kiek jų daug ir aš ten kalbu plačiai. Visgi, nu, visą mėnesį, 8 pamokos, 16 valandų. Ir jeigu jums kažkas iškyla, užduokit dabar man klausimą, ar aš atsakysiu. Ir pažiūrėsite, ar tai jums tinka. Nes svarbiausia, kad tiktų tai jums. Gerai, viskas, įvadas šitoks. Taip, ok, dabar antras etapas, ačiū visiems už pasidalinimus, laikus. Ir dabar reikia iš jūsų klausimų, nes man visada smagu atsakyti klausimus. Ir aš pamastysiu apie tai visgi, kas yra tas konceptas, kaip jį susikurti, gali būti blogas, geras ir su ko tai valgoma. Todėl atsipalaiduokit, pagalvokit, kas kabina jūs. Kas kabina jūs ir ką jūs norėtumėt, pavyzdžiui, ką dabar, jeigu aš jums patarčiau, pasakyčiau, pasidalinčiau patirtimį, jums padėtų gyvenime. Kas mane liečia, tai konceptas pats sukūrimas, jisai, nu, imkam bazinį. Visi, nu, ne visi, o tai, kada jūs gimsat šeimoj, visgi jums duoda kažkokį tą gyvenimą modelį, ne? Ir tas modelis jis veikia, jūs įtakoja. Ir mane be abejo, visus žmonės. Bet kaip nekeista, labai dažnai, jisai netinkamas mums. Ir kodėl sakysit, kodėl dažnai? A todėl, kad nu, toks skaičius nelaimingų žmonių, nerealizuotų, nepatenkėtų gyvenimų, tai reiškia, jisai netinkamas. Kaip nekeista. Nors pati visuomenė nėra bloga. Tėvai mūsų nori gero. Tas pačios ūkdymų įstaigos, ar ten darbovietė, ne, nu, ten viskas kaip ir aišku, nu, naudinga, reikalinga. Bet kodėl? Kodėl negali žmonės gyvendami tą tokį normalų, padorų, tikrą, realų gyvenimą negali būti laimingi? Ko trūksta? Ir pasirodo, trūksta daug ko. Pirmiausia, žinių. Bet kad žinių, tai viskas aišku, jūs kitaip čia nebūtumėt. Ne, ašgi čia nešoku prieš jūs valsą, kad jūs tiesiog plotumė rankom. Trūksta iš tikrųjų žinių, kas yra kas. Kas yra kas. Ir dėl to, kai mums trūksta tų žinių, mes nežinom, ką daryti. Ir aš irgi taip irgi gyvenau. Galvodavau, kad, nu, va, tai jeigu bus kaip pas kitą žmogų, arba bus kaip pas tą, arba kada pasieksiu, kažką pasieksiu, bet pasirodo, viskas yra pas mus viduj. Kas yra viduj? Supratimas pasaulio ir žinojimas, nu, koks aš turiu būti savo pačiam. Ką aš galiu, ką aš turiu savį keisti, kaip aukti. Ir kaip nekeista, jeigu jūs atkreipsite dėmesį į konceptus, pavyzdžiui, mokymus, iš esmės tai, kas ten yra, nėra niekur. Nu, tiesiog nėra. Jūs nei šeimoje taip mokino, kalbėjo tokiam temam. Nu, pažiūrėkite, specialiai dėjau. Nei mokykloj, nei universitete, nei darbovietėje. Iš šitų temų, nu, galbūt dabar tokia žinoma ta motyvacija, emocinis intelektas, turbūt viskas. O suprantat, kad čia yra temos, kurios svarbios, kad stovykloj buvo daugybė žmonių, tai yra gyvi mokymo, ne tai, kaip aš dabar čia sėdžiu, sakykime, taip šneku vienas. Tokia yra užduodami klausimai, jo, sprendžiamos situacijos, yra pratybų knygelė, kur reikia vykdyti užduotis, reiškia, kur savo gyvenimo konceptą. Tai ir įsivaizduokite, jeigu čia, pavyzdžiui, yra ten, nežinau, 40 temų, kur yra ne visas gyvenimas jūs, bet tai yra 40 temų, iš kurių ten dvi tik tai yra, nu, apie jas pradėjau kalbėti. Emocinis intelektas, motivacija, kad tu pasirodo yra kažkokia vidinė energija, tas noriu, nenoriu. Nu, gerai, dar psichologinis kažkoks atsparumas, viskas. O kiek yra svarbių temų, kurias mūsų atakoja ir veikia? Ir po to mes galvojame, kas mums nepavyksta, kodėl aš, vat, po to, ko aš nemotyvuotas, o kodėl aš negaliu pasiekti tikslą, o kodėl aš nežinau, ko aš noriu, o kodėl aš nieko nenoriu, o kodėl man nesiseka sutarti, o kodėl aš, nežinau, pasimetęs, o kodėl, ką aš nebandau, netrandu savęs, ir taip toliau, taip toliau. Ir todėl pakankamai sudėtinga, iš tikrųjų, reikia labai daug žinių,
ne kiekvienas žmogus gali sau leisti, tarkim, kaip aš toks, mane analizuoti, skirti ten daug, ten, nežinau, dešimtmetį gerą, analizuoti, suprasti, užsirašyti, testuoti, iš tikrųjų. Ir kiti žmonės užimti kitais darbais. Bet pasakyčiau taip, kad nu, be to neįmanoma būti nei laimingų, nei pasiekti kažkokio tai rezultato. Tai yra be darbo su savimi be abejo. Ir čia tiesiog dar vienas instrumentas, daug instrumentų mažų, kaip dirbti su savimi. Ir gyvenimo konceptas, mano gyvenimo konceptas, ne, jisai turi daug taškų, daug taškų. Unikalių man. Yra tokie taškai, kurios man nereikia valyti, ne, arba trinti, arba su jais dirbti, su kažkokiais, ar tai įgūdžiai, ar tai talentai, ar tai savybės žmogiškosios, arba trūkumai komunikacijos su kitais. Pavyzdžiui, jums irgi taip pat gal ir nereikia, bet žiūrėkit kaip įdomu. Jeigu tai nėra jums problema, tai nereiškia, kad jūs neturite to žinoti ar suprasti. Įsivaizduot kaip įdomiai. Kaip viskas prieštarauja visom tokiom, kad ten ne tavo reikalas, ten turi nekiškis, ne, visko negali žinoti ir taip toliau. O pasirodo svarbius dalyko gyvenimo aspektus, tu turi žinoti. Tu turi žinoti, suprasti. Ir nebūtinai, kad pas tave ten nėra problemos, bet tu turi žinoti ir suprasti. Tai yra gyvenimo konceptas. Jeigu, nežinau, ten, jūs nepriaugot svorio ir neturite su to problemą, ką turi kiti žmonės turi, ten suvalgo salotos ir priaugo kilogramą, nu, kitokia genetika, ne, kitoks metabolizmas. Tai nereiškia, kad jūs net, ne, jums nereikia žinoti ir rūpintis to. Ir todėl, tai nežinau, kodėl taip veikia. Iš tikrųjų, aš nežinau. Aš tik supratau, analizuodamas, aš tik supratau tai taikydamas, padėdamas kitiems taikyti tai, ką aš, nu, ir pats taikau, ir, arba prie jau išvadų. Keista labai. Ir kartais atrodo, kad nu, ten, tu kabinėjasi prie kažko, tai ten neragi problemos. Arba pats net savo galvoju, ko aš iš save reikalauju. Kiti žmonės iš vis nesupranta, tai koks skirtumas, taigi tai nėra problema. Nežinau, kodėl tai veikia, bet va, turi būti tas balansas, ta sinchronizacija, tas konceptas, jis turi būti. Sakykime, kad net pakėlus naktį, jūs galėtumėte atsakyti, kas jūs esate, kokios jūsų geriausios savybės, kokie trūkumai, kur jūs einate, ką prognozuojate, ką darysite, jeigu nepavyks, ką darysite, jeigu pavyks. Žinot, vat žmogus turi vat taip suprasti aiškiai. Negali visko žinoti, bet gali žinoti apie save ir savo reakcijas. O kaip tai gali padaryti, jeigu tu nu, net nedirbi su savimi, tai yra nu, neišplėti savo ribas, ne nulauži savo tas lubas, stogelį, jeigu tu nesidomi svarbiausiais tau kaip žmogui dalykai, svarbiausiais. Nu pagalvokit, čiagi nėra taip, ką išrinks kokie ten politikas, kas, arba kokia krepšinio komanda laimės, jo? Bet dauguma žmonių dėja žino nereikalingų jiem dalykų, kurie niekaip neįtakoja jų gyvenimą. O dažniausia atitolina laimę, blaško, jo? Nukreipia jos nuo tikslo. Tai yra, trukdo būti laimingu. Keista, ne? Keista. Ir čia, žinokit, labai man sunku, gal aš dėl to ir norėjau rašyti šitą video, tokį, nežinau, pokalbį su savimi, bet iš tikrųjų jūs man padedate visada kažką supras daugiau. Uždavinėkit klausimus, bet kokios temos, čia nesvarbu. Iš tikrųjų, kaip dabar įtikinti žmonės, nu, ta gerąją prasmą įtikinti, ne, ne mano gyvenimo konceptų gyventi, o kad jie turėtų pasirūpinti. Nu, aš tiesiog tik vienas grįžti ten milijonų žmonių, kurie galbūt tai supranta. Bet esu čia prieš jūs. Kaip įtikinti? Ypač sunku įtikinti, kur sunkiausiai įtikinti, žinot, kokius žmonės? Tokių dviejų tipų. Pirmas, tai kuriam šiuo metu sekasi neblogai. Nu, ir jis, aišku, galvoja, kad visa tai bus. Nu, tai kreivas konceptas jo gyvenimo, neteisingas. Visada taip pat nebus, bus problemų, ir tada va, bus tragedija, jeigu žmogus negalvoja apie tai. Antras, tai kuris neturi savo nuomonės. Nu, jisai klauso kitų, daro tai, ką nori kiti. Tai vat jų, vat, kad reikia pasirūpinti, kad gali visko atsitikti, tiesiog labai sudėtinga įtikinti. Nu, įtikinti, pagrįsti, paaiškinti. Taigi, todėl taip pat mane, aišku, džiugino jau, kad po truputuką žmonija galbūt supranta tą žinių prasme
įtiki to dvasingumu, tą ezoteriką, kad tu keičiant save, mąstant, analizuojant, tavo gyvenimo rezultatai keičiasi. Kai keičiasi tavo energetika, tavo minčių srautas, minčių kokybė keičiasi, tavo emocinis intelektas tampa nuo pozityvių, tu valdai save, tu keli savo energetiką į viršų. Ir tau pradeda iš tikrųjų sektis. Ir gali net visose gyvenimo sferose. Ir po truputuko žmonės supranta, nes tai jau supranta mokslas, tai jau yra tam daug patirties, tai yra daugybė žmonių jau taip pat ir sako, aš nežinau kodėl, bet vat, aš keičiuosiu, mokinuosiu, lavinu ir man atsivyksta įvairūs stebuklai, ateina žmonės, ateina įvykiai, ateina galimybės ir aš judu į priekį kaip traukinys garvežys. Nors atrodo, aš nedariau nieko tiesiogiai susijęs su to rezultatu, kurį gaunu. Kai tu keitėsi pas, todėl sakau, man patinka tas toksai kaip auga asmenybės mastas, auga galimybės, didėja ten stiprėja talentai ir visata aplinka jums siunčia, nu, ne iššūkis, nebūtinai iššūkis, bet kažką tokio, ką jūs džiugina daugiau. Didesnius rezultatus, geresnis kokybės gyvenimą, daugiau džiaugsmą, įdomius žmonės, įdomius projektus, įvykius, pasiūlymus, galimybės. Tai va, tai man toks apibūdino aš visada, kad tai reiškia asmenybės mastas, nusipelno to, ką jis turi. Ir sakau, man pačiam buvo sunku patikėti, kad, nu, kaip taip aš keisiuos pats, suprasiu apie save, apie pasaulį, dirbsiu su savimi ir tai man duos kažkokią tai gyvenime realų apčiopamą rezultatą. Finansinį, ten santykių, kaip tai susiję. Taigi atrodo, jeigu reikia pinigų, reikia eiti dirbti. Jo, nežaugin bulvių, paimti jas, nuvežti turgų, parduoti, tada gausi pinigus. Jeigu santykiai, nu reiškia santykiai, ką, nu tai reiškia, ką pasisekė, ką su manim pakalbėjo, susipažino, arba kažkur čia atsitiko, nu vat jie tokie ir bus. Ką darysi? A pasirodo, ne. Ir tai labai sunku suprasti. Ir aš tą apibūdinu, kaip sakau, gyvenimo konceptu. Nes yra gyvenimo strategija, yra tikslai, ten svajonės, visokie dalykai, jie visiškai kitokie. Čia būtent, kad turit suprasti, kas yra jums iš tikrųjų jūsų gyvenimo konceptas. Jūs turit suprasti. Konceptas tai yra toks kaip suvokimas dalykų, jūsų pančių šiuo atveju. Suprasti taškus, va, jeigu tai bus, va čia mano, va čia bus mano. Nesvetimą konceptą. Ir todėl būna, todėl man irgi buvo prieštaravimas pasenai, kai būdavo. Aš taip irgi sakau, nu žiūrėkit sėkmingų žmonės, nu žiūrėkit, ką jie daro, jo, ir tikėtina, kad jūs iš tikrųjų galite pasiekti tų panašių rezultatų. Nu, iš tikrųjų, sportuoja sportininkas, tu sportuok kaip jisai, nu, ir tu tikėtina būsi viskai, turėsi rezultatus arti jo. Bet įdomiai labai. Gerai, dabar žiūrėsiu jūsų komentarus. Taip. Taip, gerai. Pažiūriu nuo pradžių. Gerai, gerai, gerai. Kiek čia mūsų? Taip, pirmas klausimas. Jūratė, sveiki, ar dar neišsisėmėte šioje veikloje? Jūratė, nu ašgi čia mano ne vienintelė veikla. Ne vienintelė, aš visą laiką daug darau, daug veikiu. Jeigu taip pažiūrėt būtent šią, nežinau, žinot, tas, aišku, man visada ateina visokių tokių dalykų, ne? Kodėl? Žiūrėkite, kaip įdomiai. Pasakysiu, kodėl, kas yra išsisėmimas šioje veikloje. Pirmas dalykas, nu, akivaizdu, kad aš nesu pedagogas, ne, arba lektorius, nu, tas, kuris vat, kažką išmoko, arba pagal kažkokią tai programą kalbą, tai jis gali neįsisemti, nes tai yra darbas, jis ateina, turi teoriją kažkokią tai programą ir jis negali iš jos išklysti tokias taisyklės, jis nėra blogas, jo, jis tokias taisyklės ir jis gali ten 20 metų pagal tą programą tą patį kalbėti kasdien. Vat jo reikėtų paklausti, kaip neįsisėmė. Aš niekada nekartoju nieko, iš esmės. Todėl, nu, man lengviau, jo, aš galiu neįsisemti, nes man nereikia kartoti to pačiu. Nes čia, Jūratė, aš vėl kapstau, jūs žinote, jo, šie laivai yra tam, kad pakapstyti, suprasti, giliau pažiūrėti tą klausimą, išplėsti jį maksimaliai, kad po to nereikėtų grįžti. Turiu lašų, Jūratė, už klausimą, jis geras. Kitas dalykas, kada gali įsisemti, ne, kada gali įsisemti, tada, kada neaugi, ir iškis kartuoji tą patį.
Tarkim, nėra progreso tavo realybėj. Ne tik, kad augi, galvoji kažkur, tai kad perskaičiau dar 30 knygų ir aš ale pratingesnis. Mano augimas yra rezultatai gyvenime. Jeigu aš jas turiu, mano projektai didėja. Jo, žmonės, su kuriais aš bendrauju, tampa mano partneriais didžiuliai. Jo, tai, nu, tai vėlgi neįsisėmė, nes ten atsiranda naujų gairių, naujų iššūkių, kur tu turi galvoti, kaip pakilti iki lygio, kaip spręsti tokio masto ir lygio problemas, iššūkius įveikti. Ir atitinkamą aš atnešu čia. Kiek galiu, dėja, aš negaliu čia atnešti ir nupasakoti, jeigu jis mane uždraudo to klausimą. Matot, man pakankamai sudėtinga kažką pasakyti, vat pačiam susigalvojus. To, kad man reikia antros, nu, kaip susakyti, reikia žmonių, nu, kuriems aš tai kalbu, su ko kalbu. Todėl vėl, jeigu aš augu, progresuoju, nu, kaip prisisemsi, nes vis ateina naujų dalykų ir, nu, yra apie ką kalbėti. Toliau, įsisėmimas galimas, kada jūs kartu su manim neauksit. Suprantat? Ir čia yra A ir B. Jūs uždavinėsite, nepykit, tos pačius klausimus. Kaip įveikti baimę? Nu, čia ne tai, kad jūs. Suprantat, aš ne visus pažįstu jūs asmeniškai, ne, todėl neįsižeiskite, bet esmė taip, kad auditorija, kurie aš kalbu. Čia ateina kažkas, pasimokino 2-3 metus su manim, pasiekė rezultatų, susitvarko gyvenimą, sako, nu, okei, viskas būtų, aš einu toliau. Be problemų. Ir jis, jeigu neteina čia ar neužduoda man sudėtingų klausimų, aš aišku atsakinėju tos klausimus, kokie yra. Ir galimai, kad auditorija ta keičiasi ir, nu, atrodo, kad tie patys klausimai tada. Ir čia jau man gali, taip, aš galiu įsisemti tą prasme, kad, nu, nusibos gali. Nu, nieko naujo, tas pats. Jo, o jūs gi keičiatės. Nu, suprantat, kaip per ten 7 metus pasikeitė žmonių. Jo, čia tiesiog tūkstančiai pasikeičia. Ir tai visiškai normalu, normalu. Jūs ateinat, gavot kažkokį tai užtaisą, kažkas gavo informacijos, kažką žinių, praėjo mokymus, sako, super, jėga, aš ten kažkokį tai einu toliau. Čia galimas įsiemimas. Todėl, nu, AB sakau, kad jeigu jūs neauksit, jo, tai tada taip, jeigu auksit, irgi ne. Reiškia, vėl įdomu bendrauti ir galima aukti nuolatos. Toliau jūratė, tarkim, nu, pažiūrėk, knygos, ne, nu, pas mane yra ten toks tikslas parašyti per gyvenimą, ten toks. Nežinau, nu jis toks vat atėjo. Ne, atėjo toks tikslas, ne, parašyti 10 knygų. Nu, tarp 7 ir 10. Ką reiškia atėjo? Nu, man taip lengvai iš savęs, nu, ir aš matau vaizdą, ir aš matau turinį. Iš karto, man reikia sėdėti galvoti ir toliau. Tiesiog vat lengvai, aš vat ketvirtą, nu, sunkiai rašėsi, nes reikėjo pertikti ant popieriaus tai, kas yra, bet plus 20 metai tokie šiaip kaip sudėtingi, kaip kokiam, nežinau, pelkė. Tai ten paskui dabar jau rašau, nu, penktą mano, bet viešą tik ketvirtą, bet penktą mano knygą jau rašau, pradėjau. Šeštą irgi žinau, apie ką, toliau nežinau. Ir matot, ir kol man atidinės, ką aš norėčiau, jo, ant popieriaus išdėsit, tol aš rašysiu. Aš taip jaučiu, matau, kad tai yra taip, tarp 7-10 knygų. Vėlgi toksai, ne, kas yra įsisemti, ar aš tingiu rašyti, nusaliginai taip, nes aš galvoju turiu. Bet to pačiu yra vat, kažkoks vis tik noras kažką vat, tokio palikti, padaryti, ne, nu ką mes čia gyvenam pasaulį, kam? Ką valgyti, mėgoti, dirbti ir ką? Kažką palikti, kažką pakeisti, kažką padaryti, ką gali. Tai vat aš ką galiu, stengiuosi padaryti. Tai vat, tai toks vat, gal kažkam pravers, gal kažkas irgi ant savęs gali tą pabandyti mano patirtį, ne, kad įsisėmė, o gal neįsisėmė, o gal kaip. Vat matot, kiek yra gairių. Taip. Vytautas rašo, poilsio pozityvumą, bet kaip jūs, draugai, nu jūs kažkokie tikrai, Vytautą, ačiū iš tikrųjų, nes aš galvoju, kad aš sudėtingas, kapstau čia, nardau, tai pagalvokit, ant kiek jūs irgi gilios asmenybės, jeigu jūs sakot, nu geras, man čia įdomu, pozityvas, susidokit, nes dauguma žmonių negalima nesklausyti. Tai vat, matot, tokį randas, o kaip man gerai jūs turėti. Taip, Vytautas rašo. Kai planuoji darbus kitai dieną, ar reikia tiksliai susirašyti, ką reikia turbūt? Kelintą valandą, kiek laiko tam skirsiu ar panašiai? Man sunku susakyti, kodėl pasakysiu, nes aš sprendžiu, nu, tokius svarbius strateginius klausimus. Aš nedarau jau senai, nu, smulkių darbų. Nepyk vietau, tai ne, ateisi tu prie to. Suprant, aš strateginiu, nu, sakykime, nežinau, kaip čia pasakyti. Kaip savininkas visų projektų,
Jo, aš nesu, sakykime, toks grinas net direktorius, kuris direktorius, vadovas, kuris irgi mažiau daro. Jo, jis mažiau daro, jis daugiau sprendžia strategiškai, ne, ką darysime pusmetį, ką darysime metus. Jo, vienas sprendimas, bet jis nulėmė tokį ilgą laiko tarpą. Todėl, nu, aš tiesiog pasakau, kad Vytautai, kad suprastum, kad man dabar sudėtinga pakankamai atsakyti, jo, teisingai. Bet aš atsakysiu. Nu, ne tai, kad teisingai, o jeigu aš taikyčiau dabar, galėčiau pasidaryti, kad va ten susirašau valandą ir taip toliau. Man iš dalies, kadangi aš, nu, dažniausiai aš dirbęs, sakykime, taip, nu, kažkam taip man nepatinka sakyti, nes aš dirbu visą laiką su kažkuo, o ne kažkam. Bet samdomą darbą aš dirbęs ten gal kokius 3-4 metus. Ir tai nebuvo toks, kad man sakydavo, ką būdavo planai, ir aš juos vykdydavau. Kaip išmanydavau, o kadangi gerai vykdydavau, tai niekas neklausdavo, kaip tu ten nusirašai ir taip toliau. Todėl aš tokių nedarydavau niekada, kad ves kalendorių rašyti. Bet pastebiu, kad yra žmonės dažnai tai daro. Aš manau taip, pirmas dalykas. Yra įvairūs, kaip sakyti, smegenų konceptas. Ne, nes įvairūs. Yra tokie, sakykime, žmonės proto, daugiau žmonės gal tokio, nu, ne tai kad veiksmo, bet nu, gal galima taip pasakyti. Ir vieni yra tokie detalūs ir jiem yra gerai, aišku turi būti, žinot, detalūs, kaip aš vadinu laikrodininkai, jiem reikia surašyti viskas, ar jis žino, kad ten yra, ir man aš kiek suprasdu iš kitų, ką sakydavo, aš tai sakydavo, man, nu, man, mano galvoj nėra streso, nes aš žinau, kad viskas surašyta, pagalvote idėją? Ir tada tu surašai ramų, pateisinimų daug yra, tipo, aš pamiršiu gal, kad suspėt, reikia planuoti, vest tvarką, bet čia tokie viskas pateisinimai, realiai, susirašai į tau ramų, tau nereikia apie tai galvoti. Ir tai yra, nu, gerai taip yra, bet sakau, aš jau daug metų, turbūt gal dešimtmečių, aš nedarau smulkių darbų. Jeigu man reikėtų ten kelti 7, ten jo, ir daug smulkių darbų, kuriuos svarbus, visi svarbus, daryt, galbūt iš tikrųjų aš irgi rašyčiausi. Suprantat? Ar irgi rašyčiausi, nes iš tikrųjų reikia planuoti, visko galvoj pas save neišlaikysi, ir tiesiog tu pasižiūri, okei. Bet kaip pas mane per dieną būna, gal net ne darbai, o sprendimai, kurių yra galbūt kokie gal 10 sprendimų, kuriuos aš perteikiu, nu, kitiem daryti, kitiem sprendimai. Tai, nu, man, ką man rašytis? Tiesiog aš nesirašau. Ir šiaip, tarp kitko, aš patenkintas tokiu gyvenimu, man patinka ir aš net norėčiau, kad jis ir taip gyventų. Bet tam reikia, nu, kilti kažkur tai viršų. O koks pakilimas į viršų? Ne būti gopšiu, dalinti su kitais. Kitaip jūs visada, visą gyvenimą viską darysite patys, viską vienas, nes niekas geriau nepadarys. Pats nepadarysi, niekas nepadarys, bet taip ir būsite tam pačiam lygiu, kur esate. Toliau stengitės kurt komandą, stengitės mokintis bendradarbiauti, stengitės mokėti kuo daugiau pinigų kitiems žmonėms. Čia ne taip paprasta, bet sumokėti ne tai, kad sumokėjai ir jis nieko nepadarė. Jo, tai yra nuostolis. Tai turi būti investicija. Ir tada jums reikės nedaug mokėti, kažkokių įgūdžių turėti. Nu, ašgi nemoku programuoti, nemoku ten, tiesiog, sakykime, aš mažai ką moku. Jo? Kaip specialistas. Aš šiandien su fondu vienu kalbėjau, man klausė, sako, jūs IT-šnikas? Sako, nu, taip, IT-šnikas, tai va, bet turiu IT-šnikų, gerų, fainų, tai va. Todėl, Vytau, tai va toks platus atsakymas, tikiuosi kažkiek padėjo. Dar jis klausė, ką reiškia lietuviškas raidės varduose ir pavardėse? Klausim, niekada negalvoju apie tokį klausimą. Aš supratau, kad turbūt čia daugiau ezoterinis klausimas dariau, ne, negu tai, kad va, tokia kalba susiformavo, nes su tom visom varnelėm ir visais tais, aš manau, kad yra tikrai ne viena kalba, turbūt su kažkokiais tokiais. Yra kitokių, tai būna kitokia forma. Yra tokių kalbų. Bet jeigu jums lietuvių, nu, aš manau, kad kažkoks, man ateina taip, kad kažkada senai, tai buvo sukurta tam, kad, nu, išreikšti individualumą, unikalumą, kad atsiskirti. Nu, vat, kad atsiskirti, sakykime, taip. Tai vat, nežinau, aš taip matau. Vendigo Miranda, ar galima jūs gatvės susitikus pasisveikinti? Galima, bet kur susitikti? Galim, kada surinkti susitikimą, bet reikia slaptą, nes paskui gausim baudos visi. Tai aš jau galima, aš sveikinuosi, tai čia kažkada...
Taip, taip, būna. Audrius klausia, sveiki, ar būtinas planas B? Dviejopa nuomonė. Aš tarp kitko, žinokit, giliai nemašiau apie tai. Pasakysiu, taip, aš nesu tas žudbutinis tikslo siekėjas. Ir aš žinau, kad ten tas pats Grant Cardone, man atrodo, sako, ar ką, kad jokio plano B, jeigu tu planą B savo padarė, reiškia, tu jau to plano A nenori, tu turi padaryti taip, kad tas planas A vienintelis ir tu tikrai pasieksi. Nu šiaip, aš manau, veikite koncepciją. Veikinti, aš manau, nu tikrai yra gerai, nes tada, jeigu sako, turi B planą, tada turi C ir D ir jeigu ką, ai. Bet aš niekada nebuvau toks, kad jeigu aš nepasieksiu, aišku, viduje tai būdavo, kad man tai svarbu, aš prisirišu, yra įtampa ir tu negali pasiekti tikslo. Ja, nes tau jisai trukt, plyšt, žut, būt reikalingas, pavyzdžiui, kažkas svarbus. Va čia yra didesnė problema negu tas A. Nes A planas, nu, ta, kad tik tai taip galiu. Čia toks gal daugiau energijos, atsakomybės, visko, ne? Jeigu jūs galite atsiriš nuo to tikslo, nu, sakykime, čia ne B planas, bet tiesiog ramiai judėti link jo. Tai, aišku, geriausia, kas gali būti. Bet visgi aš turiu tokį dalyką ne B planą, nes man B planas iš tikrųjų kaip du planai. Nu, man vat, asmeniškai, vat, kaip aš suvokiu tai, kad A planas, B planas, tai du planai, tai kuris geriau, ne? Man daugiau taip yra, aš mokinuosi daryti tai, kad trokštų, kas patinka, bet dirbsiu su to, kad jeigu to nebus, aš nenukentėsiu. Nei finansiškai, nei psichiškai, nei emociškai, nenukentėsiu. Reiškia, iš kurių savo tokį gyvenimą koncepciją, kaip pas mane nenumaldoma sėkmė. Be abejo, tokia koncepcija nesaliguoja greito proveržio, draugai. Nes jeigu jūs nenukentėsit, tai jūs iš esmės nu, neauksit va tai. Kai va tokie truk, plyš, žut, būt, investuosiu viską, pripirksiu bitkoinų, aš paskutinius parduosiu mašiną būtą, kaip pavyzdys, ne? Ir tada, jo, tai va dažniausia tai būna problema. Bet jeigu jūs žiūrite, vat, pažiūrėjau, aš kaip bandau žiūrėti, jo, aš darau visokius dalykus, mažus, didelius darau. Bet visada dirbu su savimi, kad jeigu tai neįvyks, nepavyks, man viskas bus gerai. Tai reiškia, aš kuriu tam tikrą konceptą. Kai aš to nedarydavau kažkada, statydavau viską ant kortos, be jokių ten azartinių kazino, ne, tiesiog nu ant kortos, pažiūrėjau, o šitas dalykas, vat, darysiu, man siūlo kitus dalykus, aš turiu įdėjų kitus, aš nedarau, ai va šitas bus gerai. Ir tada, aišku, aš prarandu. Ir tada būna, o, nepavyko, tai ką, o, viskas, gyvenimas žlugo, ką dabar darysiu. Tai va čia tokiam kontekste, sakykime, planas B, jis tinkamas, bet aš ne taip žiūriu energetiškai, emociškai tai. Nes man sako, A, B planas, tai čia du keliai, tai dabar neturiu B, bet esu pasiruošęs, kad A nepavyks. Ir aš, ką reiškia pasiruošęs, žinosiu, ką darysiu. Tai jeigu tą pavadinti planu B, nu tada galim pavadinti planu B. Įsivaizduot, kaip reikia susitarti. Ja, reikšmė kokia yra reikšmė. A, B, ką tai reiškia, kokiam gyvenimo kontekste. Taip, Kirsimas klausia, kokią naudą žmonėms, kai biržos marketeris uždirba pinigus biržoje? Nu, žinokit, irgi labai platus klausimas, daug nuomonė aš girdėjau ir už savo mokytojų ir įvairių dalykų. Nu, įgarsiuosiu keletą. Reiškia, kiti sako, jeigu žmogus netneša jokios naudos, o manipuliuoja ar tai akcijom, ar tai ten traderis, ar tai kriptovaliutom, nu tai jisai reiškia, nu tiesiog spekuliantas ir taip toliau. Kaip tarybinis laikais buvo spekuliantas, reiškia, nesukuria vertės, o perparduoda, nu tai reikia į kalėjimą pasadinti. Dabar visi verslininkai spekuliantai. Jo, nuperka, o pažiūrėjau, aš kuriu mokymus ir parduodu. Kas parduoda mano mokymus, tai spekuliantas. Nu, bet čia nu, visiškai nesąmonė, nes visi žmonės, kurie jūs visi ką perparduodat, tai jūsgi dėka jūsų žmonės sužino apie nuostabų produktą. Tai jūsgi gerą darbą daro. Tai va, todėl laiko, kad jeigu pats nedarai, čia yra senas mąstymas. Nu, pavyzdžiui, jeigu tu pats nedarai, jeigu tu akcijas pats nepaišai ir neparduodi savo, tai reiškia, tu vat, net neši naudos žmoniai. Man daugiau priimtinas toksai požiūris, kad visgi Ką reiškia birža? Ne, makleris, tai biržos makleris tikriausiai. Jo, biržos makleris parašyta. Reiškia, jis prikiauja kažkokiam vertybiniais popieriais, ar ten futuresais, ar akcijom, nesvarbu, kriptovaliutom. Reiškia, jisai įneša pinigus kitų žmonių. Tai reiškia, pinigai turi būti darbinti. Pinigai nėra skirti klijuoti ant sienos, dėti į stalčių ir taip toliau. Tai yra energija, kurią reikia panaudoti.
Reiškia, jis panaudoja ir uždirba. Ok. Jeigu jis prekiauja akcijom, vertybinės popierės, už tų akcijų ir popierių stovi įmonės. Realius. Apple akcijos, Tesla. Ten dirba žmonės, gauna atlyginimus, kuria produktus. Tai iš esmės jis padeda jiems. Tai yra įvertinimas. Nu, tai jūs turite įmonę. Nu, ir kiek jums sumokės už jūsų akcijos įmonės? A už, vat, pavyzdžiui, Tesla, ten 750 milijardų. Jo, įsivaizduokit, reiškia, tai yra už ten stovi kažkokia tai vertė. Jo, ten dirba kažkiek, ten dabar, man atrodo, 400 tūkstančių žmonių dirba. Tas, nu, ne Tesla, bet pas Maską, Elono Maską. Reiškia, tai yra vertė, todėl, kodėl blogai. Bet žiūrėkit, dar yra trečias dalykas. Mokytas vienas mano sako, kad reikia dirbti tokius darbus, kurie tave daro geresnių žmogų. Bet tas geresnis žmogus, nu, čia tik tai tavo konceptas gyvenimo. Kažkam ten, nežinau, biržos makleris, arba kriptovaliutų kažkoks makleris, arba ten, nežinau, jis ten rašo, gyrė, ne, nu, pastebėkit, kiek gyrė visi tie, kas ten investavė. Jūs nematytumėt nieko, kas, pavyzdžiui, įsivaizduokit, aš ieškau žinių iš tų, kuris nesuinteresuotas asmeniškai. Aš niekada nesimokinsiu iš to, kas suinteresuotas asmeniškai. Tai nereiškia, kad jis blogas žmogus, bet suinteresuotas asmeniškai. Tai kaip aš galiu pasigauti žinių, tai nebus adekvatu. Prontat? Nebus adekvatu. Nu, aš dabar sakyčiau, kad mano mokymai geriausia pasaulyje. Tai neadekvatu, aš niekada taip nesakysiu. Tai yra, nu, tai yra nesažininga, neadekvatu, amoralu man. Nes tik guli garsiai, tai ką ten sakau, nors kiti sako, tai yra geriausia pas mane. A dar kiti dar sako, kad pas kitus blogai, ne pas jos kas geriau, o dar kitus apkalba, kad pas jos, nežinau, pirktų. Tai čia man žemiausias lygis, va čia tai šis bėgti reikia nuo tų žmonių. Bet ir vat ką reiškia, darbas daro tave geresniu, nu tarkim, advokatas, teisininkas, ne, nu ateina kažkoks privartautojas ar dar kažkas ir sako, nu va taip, gink mane. Ar tu gini, bet tu žinai, kad klientas visą teisus, nu, kažkas, nesakau, yra tokių profesijų, kurios, nu, iš tikrųjų tave daro geresnių žmogų, yra kur blogesnių. Tai vat reikia jaust per vidų. Jeigu tu esi biržos makleris ir tu jauti, kad tu tampi geresnių žmogų, reikia dirbti tokį darbą. Dievas čia sukūrė tokį pasaulį, kur visi reikalingi. Jeigu jis savo vietoj, ne jiems įsakė, nu, jiem geriausiai vietoj. Ir toliau nėra problemų. Kažkas gamina alkoholį, kažkas tabaką, kažkas prekiavo ten, kažkas, nežinau, į elektros kėdę sodina mirties bausmė. Mažiau streso, daugiau gyvenimo koncepto. Aš apie šiandien apie tai ir kalbu, kad tai turi įeiti. Pas mane įeina. Jo? Man prekiauti, o man asmeniškai dar paklausime, biržos makterių, aš iš vis turiu biržos makterių licenciją, dabar prisimenu. Aš kažkada sakęs. Bet tai buvo tarybinė laikai ir man buvo gal 19-18 metų. Tad nebuvo, aišku, jokių kompiuterių nieko ir aš ten nuėjau, palankiau kažkokius kursus ir gavau šis licenciją, kad prekiau ten vertybiniais popieriais ir akcijom. Popieriniais. Popierinės akcijos. Nebuvo jokių kompų. Popierinės, aišku. Va tok. Tik dabar prisiminiu. Nu, tėtis mane ten paskatino, eik, vat reikia. Nu, jausdavau jis tą, kad kur eina trendas. Nu, žinot, būna, bet, nu, neprekiavau aš nei ką. Tai man, pavyzdžiui, nėra problemų. Prekiauti akcijom, nežinau, būti traderių, sakykime. Aš, pavyzdžiui, nejaučiu tokio. Ne, va, tokio nejaučiu, kad aš va čia kažką blogo darau. Jeigu aš, aišku, nemutipaliuoju, neapgaunu ir taip toliau, ne, nu tiesiog uždirbtų savo pinigus sąžiningai, pasumokėtų mokesčių. Ne, man irgi tai svarbu. Nuperku kažkokį tai akcijų. Ir ten, nežinau, su jais perku, parduodu ir va, uždirbu pinigus savo. O kur problema? Aš, pavyzdžiui, nematau. Pavyzdžiui, nežinau, nu čia tokia plati tema, bet va, aš taip žiūriu. Taip. Vytautai, viskas ok, be problemų. Vytautai, prašom, aukime kartu. Taip, Laura klausia, sveiki. Mėgstu įgyvendinti metų planus, nors keletą. Išeiti iš komforto zonos. Nu, čia va ta disciplina, jinai labai svarbi mūsų gyvenime. Ne dėl to, kad jinai būtina ir be jos neįmanoma, o dėl to, kad mūsų veda iš kelio daugybę dirgiklių, pagundų. Ir tik dėl to, nu supraskite, va tai, jeigu jūs gyvenat kaime, nėra nieko, kas jūs gali dirginti. Nu ką jūs pamiršite, atsikelti ryte karvę pamelžti? Arba pasėlius ten pasėti, arba juos nuimti. Nepamiršit, nes mirsit badu. Jo, nėra dirgiklių. O pas mus dirgikliai, įvykiai,
Instagramai, gražus gyvenimas, pagundos, madingi rūbai, skanus maistas, ten, nežinau, vynas, jis koks nors ten, šoto, bardo ir taip toliau, jo. Ir mes tai viskas, ir toliau mes sakom, ne, disciplina, mytyba, sportas, ne, mes mat, kodėl reikalinga, daug dirgiklių. Daug dirgiklių, kurie mus nuveda, išsakykime, iš to. Todėl, čiagi vėlgi, gyvenimo konceptas, ar tai gali būti pas jūs. Mano gyvenimo nėra ten radio, televizoriaus, socialinių tiklų tokių kaip nu, vat, bereikalingų tų visų dalykų nėra. Ir tai padaro mano nežinau, mane efektyviu. O, laikas kaip bėga. Dar 15 minučių draugai ir aš. Dar jūs klausiu, jei būtumėt prezidentu, kokį biudžetą atvirtintumėt? 15 milijardų. Atvirai sakysiu. Aš turbūt kaip kūrėjas ir savininkas. Aš galvočiau tik apie strategiją ir labai tolimus planus ir būtent vat, jų įgyvendinimą. O koks biudžetas, aš kviečiau ekonomistą, jo, ministrą ekonomistą, ir jis man turėtų įtikinti ir rodyti logiškai, pagristai, su pilna asmeninė atsakomybė, koks biudžetas mums tinkamas. Aš neturiu tokiais dalykais, aš turiu suprasti bendrai, to kad prezidentas iš tikrųjų taip turėtų būti, o pas mus viskas nuo galvos ant kojos, jis ten įvaizdį sako šalies, nu, žmonės nu, tokie naivus, jis įvaizdis, jis turi būti ką, idiotas, o viskas sprendžia Seimas, o pas mus tokia vat respublika, nu čia reikia, taigi todėl neatsakysiu kokį, iš esmės niekas neleis daro dėja, nieko čia priimti jokių sprendimų. Ir taip greitai ves tokias sankcijas ir paprašys gražinti pinigus ir pasibaigs mano kadencija labai greitai. Vintelis kelias, kol kas, ką aš matau dėja, tai yra nu, ne revoliucija, bet absoliuti totali destrukcija visų valdymo organų, pašalinti visus ir kurti naują. Bet čia, nu, čia labai stipru ir labai keiksminga ir nemanau, kad kas nors kada nors pasirašys ant to. Todėl vat taip vat kažkaip būsim ir dėsim ir vat taip bus. Nors vat kažkam bus gerai. Supranta, draugai, mane nelabai, aš nelabai gal pergyvenu dėl žmonių likimų, nes kiekvienas žmogaus individualus likimas jo rankose. Ne kažkieno, dėja. Būtų gilengviau, jeigu būtų kažkieno. Kažkas manim pasirūpintų, ne? Nu, taip yra, nu, nieko nepadarysi. Ir toks konceptas, tarp kitko, priverčia žmogų suktis ir pasiekti savo tikslų ir gyventi gerai. O toks konceptas, suvokimas toks. Suprantat, bet praraja mane daugiau nepatinka, kad didėja praraja tarp vargšų ir turtingų. Ir todėl jūs matote, kiek startuolių atsiranda milijardinių, milijoninių, čia visi tai gauna ir tuo pačiu. Ten, man atrodo, kiek čia buvo? 18% neturi elektros Lietuvo gyvenančių. Vakar rūpestis turi būti, bet, nu, nežinau, nenoriu tą temą kalbėti. Taigi, Edgaras klausė, ar investuojate bitkoinus? Ne. Žinot, aš, aišku, turėjau jų, pirkau, man įdomu visos naujovės, bet labai padėjo man Buffettas. Ir aš laikausiu tos koncepcijos, kur irgi eina, ir jinai absoliuti, man veikia teisinga, ir jinai veikia daugelį žmonių. Neinvestuok į tai, ko nesupranti. Aišku, dar iš karto pamaudu, o, tai kiek aš mažai suprantu ir kiek aš mažai galiu padaryti. To užtenka, draugai. Užtenka, ką jūs žinot. Tiesiog reikia fokusuotis į tai, ką jūs žinot, ką jūs mokate. Ir dar daugiau tame aukti. Taip. Kestutis. Kokia metodika geriausia būtų naudoti, norint išgrįninti tikslus vieniems 5-10 metų? Nes užsirašant tikslus, protas dažniausiai nori juos pamažinti, pakoreguoti. Metodika tai yra savo sielos aktyvizavimas, Kastutis. Mes bijom savo norų. Bijom. Vat noriu nuo savo salą. Oi, ką tu čia dabar, ne? Tai vat mes bijom savo norų. Bet kaip tą ištreniruoti? A, vat savijot maksimaliai. Ir žinokit, įvyksta baisus dalykai. Labai baisus dalykai, mane jokia. Aš dabar prisimenu irgi prieš 3-4 metus. Ten, nu, žinot, ta tokia praktika atseit, kad tu turi norą, vat, jį tikrai nori viduje, ten visai su juo pavaikštai, ir tu ten pasidarai kažkokią tai nuotrauką, kur tu, nežinau, nori gyventi, ką matyti, ten su ko būti, taip toliau. Viskas įsigyvenimo. Nors tada atrodo, kad tai yra, nu, visiškai nerealu, nu, tiesiog nėra jokių
nežinau, ar kriterijų, ar kaip čia sakyti, kažkokių gairių, kad tai kažkaip bus. Bet tu sakai, nu, okei, visą tą pasirūpins. Ir tu tokį norus, nežinau, prifotografuoji, padarai, ne, aišku, būna klaidų tuose noruose, būna ne taip. Ne, okei, bet tu treniruojat save, lavinat tame, tame. Ir tada jūs gyvenat toliau kaip gyvenat, bet tiesiog viskam sako taip. Ir žiūrit, po metų dviejų jūs jau gyvenat taip, kaip ten. Ir paskui sakot, ko aš taip mažai norėjau. Aš turbūt pirmą kartą, va tokia, va, žinot, sąmoninga vizualizacija, savigdos ABC kursai yra, sąmoninga vizualizacija, va tas, viską, ką apie save reikia suprasti, ir aš sakau, okei, nu davai pabandom. Tak, va, va taip, va, aš paimu, išvizualizuoju, aš dabar neprisimu. Paimu paprastą dalyką kažkokią, tai, ar mašiną gal. Nu kur nebuvo tuo metu realu, visiškai realu. Ten užgrinus pinigus, nusipirkt, pas mane buvo pakankamai sudėtinga situacija, nes aš mečiau visą tą materialų, tą normalų gyvenimą, sako, aš noriu pakeisti, atsikrausčiau į Vilnių. Tarp kitko, va šiandien man išmetė, dar buvo svajonė būti įsinamoti su vaizdu Gedimino bokštą. Vat 14 metais aš jame jau gyvenau. 13-14, nes dabar vat, nuotrauko buvo, kad 14 metų, vat čia sausį. Jo, aš darau nuotrauką iš balkono, išmetė man kaip prisiminimą šiandien, vat, išmetė Facebook'o, žinot, išmetė prisiminimus. Ir žiūri 14, ten sausio, vat, 26. Ir aš fotografuoju iš balkono nuotrauką Gedimino bokštą. Kas buvo, nu, tiesiog nerealu, kad taip gali būti. Ir tada supratau, geras, tai veikia, sakykime, ir aš ten kažkokia, aš ten, Porsche gal kažkaip, ir vat už grinus noriu, vat, Porsche. Galvoju, nu, nerealu, nu, čia kada nors. Po 15 metų, pusantrų metų. Bet aš dariau, aš dirbau, bet nedirbau dėl to. Tiesiog, nu, užfiksavau ten kažką, nežinau, aš nežinau. Aš užsirašęs buvau. Va, aš buvau užsirašęs ir ten, ir po to kažkada, po ten jau net, man atrodo, gal aš jau net daug vėliau atėjau, sakau, geras, tai ko aš taip mažai užsirašiau, kitai taip lengva. Įsivaizduojat? Tai va čia yra metodika, Kestutė, kad nustot bijoti savo norų. Nustot bijoti. Bet čia turi būti va čia. Nu kvaila, prie ko čia ta mašina, Porsche'as ar kažkas. Čia man atrodo džipas buvo pas mane tada. Po to aš ten turėjau ir kitą Porsche'ą. Čia tiesiog. Nu žaisliukai vyriški visokie. Ir, bet čia reikia iš čia. Tu nežinai kodėl. Matot, nes tai yra kaip triggeris. Tai yra toks kaip, kaip... Nes kiti nesupranta. Ne prasmė mašinai. Prasmė kelyje link to tikslo. Tam, kad aš ištreniruosiu save, patikėti savimi. Jo, psichiką savo pripratyti. O, geras, tai aš galiu norėti jachtos, galiu norėti to, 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 prašau, ką tik nori. Bet, nu, tai susijęs su, nu, labai čia, čia plačiai reikia diskutuoti, aišku, bet. Bet klausimas geras. Ok, dar turiu 10 minučių. Dar jau nežinau, kodėl atsilieka, aš paskui kelsiu, aš įrašinėjau dar video, kelsiu YouTube'o. Rita klausia. Ar esate pasidarę savo stiprybių testą, kuris vadinasi galup? Ne, nežinau, ne, nesidariau. Žinot, Rita, aš nesupykit, aš esu už tų žmonių, kuriam nereikia jokio kažkieno patvirtinimo, sertifikato. Sertifikato, kad man galima kažkokio būti. Ar kiti eina, kažkur gauna, tada jie sako, aš jau galiu ten, nežinau, mokinti žmonės arba kažką daryti. Ar taip toliau, nes iš tikrųjų realybė tave greit pastato į vietą, koks tu bebūtum. Deja, sertifikuoti, diplomuoti neuždirba daug, nėra, nekeičia gyvenimo pasaulio ir, ir nebūtinai būna laimingi. Todėl žiūrėkite daugiau savo savybės negu į išorinius dalykus, nes va, būtent būna, kad pas kitą žmogų konceptas yra toks, va, gaut kažkokį diplomą, gaut kažką dar, jo, sužinot kažkokią paslaptį ir va tada, ir tada nieko. Netinkama koncepcija. Todėl, Rita, nežinau, pažiūrėsiu, dabar iškart nukopinau Google, pažiūrėsiu. Nu, aš man įdomu, aš domiuosi, bet ne. Ne, aš tokių kažkokių pasakyti, kad kažkokius testus. Bandžiau nesenai, dabar neprisimenu, kažkoks ten labai taip mandrai padaryta, man kaip būna mandrai, tai jau ten... Dabar neprisimenu, susiregistravau, ten siuntė, siuntė paskui man, ten kažkaip, ten, nežinau, pagal kažkokius. Datas gimimo, ten, nu, čia, nežinau. Čia kartais yra paprasti dalykai. Pavyzdžiui, kaip Švarcnegeris sako, Arnoldas Švarcnegeris, nu visi žinot, ne?
Jis sako, nesvarbu, kaip jūs tą raumenį ten treniruojate. Svarbu, lenkit rankas ar kojas ar kažkas. Svarbu, sportuokit. O pas mus prisiperka rūbų. Čia ant rankos taip, čia kepurė, čia maikutė. Čia laikrodis pulsą matoja. Čia skyšiai, izotopiniai gėrimai, proteinai, vitaminai, super treneris, staklės, čia tokios, tokios. Vat kartais mes, va vėl konceptas netinkamas gyvenimo. Netinkamas. Ir nėra rezultato. Taip. Ok, dar jūs labai patiko, kai kažkada pasakėt būti atsargiems su norais. Taip, baisu. Žiūrėkit, baisu ne noras, kurį jūs gaunat. Baisu tai, kaip jums reikės keistis ir kiek ko įveikti, kad tai turėti. Ir todėl, ko didesnis tikslas tas noras. Na, noras yra energija tam tikslui pasiekti, o tikslas yra, taip tiksliau sakyti. Ir kartais jūs gyvenimas daužo blaško, ne dėl to, kad jis jų nemyli, ne dėl to, kad bloga karma, o dėl to, kad veda ten, kur jūs susisvajoja. O jūs visai priešinatės, o jūs bandojate tą kelią atsistoti, jums siūlo visokius dalykus, rizikingus, nežinomus, neiškius, jūs ten migruojat, važiuojat, keliaujat, kažkas išduoda, kažkas apgauna, kažkas paveda, bet viskas tam, kad jūs taptumėt tokie, kad gauti tai, ką norite. Ir čia aš nekaip negaliu jums įrodyti. Nu, nėra tokių testų. Nu, nėra. Čia, vat, tikėti manim tik tai ir analizuoti savo gyvenimą. Viską. Nu, nėra. Negaliu. Negaliu. Ir tai yra įdomu. Visada gyvenimas. Visas toks įdomus. Taip. Ir paskutinis. Audrius klausė savo imunitetų pasitikėti ar skiepo sukurtų virusų. O, aš negaliu pasakyti, Audrius, čia bus labai blogai, jeigu sakysiu, taip, nesiskiepykit. Plius aš viešas asmo. Mane taip jau trina YouTube video. Jo, ir tik tokia ten trina, ne, nors ten nieko nesakau. Aš sakysiu taip. Aš nesu ne prieš nei ką, kol kas man aišku koncepcija, aš iš vis niekada nesiskiepiau. Iš vis niekada. Nu tik mokykloje ten kažką, viskas. Niekada. Ir nesiskiepysiu. Ir geriau padvėsiu. Nu, ar dabar turit jūs tokie būti? Aš upinusi munkę, pozityvų, naudą visatai. Tai žinau, kad duos tikrai man daug energijos, nu, ilgamžiškumą, duos, plus mano gera genetika. Tai todėl, nu, o aš, nu, ką, bandysiu 100 pragyventi metų. Plus, ašgi lankstus. Nu, gal iš tikrųjų įvyks kažkas tokio. Nu, žinot, jeigu pas jūs, nežinau, gangrena puliuoja, nu, tai reikia antibiotikų, ne, o nesakyti, mano imunkė sutvarkys. Nu, jeigu nesusitvarko, puliuoja, dar kažkokia problema. Todėl aš lankstus. Šiandien jūs mane paklausėt, aišku, kad ne. Ir nėra pasitikėti. Aš nustiprinu imuninę sistemą savo, stiprinu, šarminu organizmą, geriu distiliuotą vandenį ir taip toliau. Darau paprastus dalykus, kurie šarmina organizmą, kad būtų pH kuo aukštesnis. Darau kraujo tyrimus kas porą metų. Nu, aš tiesiog, nu, ir visiems rekomenduoju tą patį. Paprasti baziniai dalykai. Taigi, Audriu, taip atsakiau. Nu, gerai, Ugnė dar, o, 7 minutės man liko. Iš moters pusės, ar normalu dirbti įkurti savo verslą dėl pinigų, kaip tai veikia moteriška energija ir vyra šalia? Nu labai, nu žiūrėkit, jeigu jūs norite sukurti miliardinę kompaniją ir jau ten įpusėjot, nu aišku, kad tai veiks vyra ir jisai nebus toks pat tolygus jums. Suprantat? Bet jeigu jisai kažką dirbs, jis uždirbs taip toliau, bet jis nu, bus kažkoks tai procentas. Sakykime, pinigų tas rautas šeima ateina, sakykime, kažkoks 100%. Jo? Matyt, kai mes perlaužom į 60 plus, kažką vieną pusę, reiškia, kita mažiau uždirbs. Sakykime, taip, vat kas pagrindinis. Kas pagrindinis. Ir todėl, nežinau, gali būti įvairiai. Aš siūlyčiau žiūrėti pirmiausia nuo santykių, ne nuo pinigų. Nu, yra santykių partnerystė, yra dominuoja vyras, yra dominuoja moteris. Gerai prasme, normalia prasme, kuris prisima daugiau atsakomybę, tarkim šiuo atveju už finansus. Tai dabar, jeigu tinka vyrui ir jisai neprieš, ir jis jaučiasi puikiai gerai ir taip toliau, kai moteris, nežinau, uždirba daugiau žydinti 5 kartus, tai kokia problema? Ir jums tai tinka, būsit laimingi visą gyvenimą. Problemos yra ne dėl to, kad tam pinigai, moteris, problema netinkama gyvenimo koncepcija, va būtent, kad aš kalbu. Koncepcija, kad yra į tą koncepciją eina ne toks vyras arba ne tokia moteris. Jo, yra ir moteris, sako, ne, a, vyras uždirba, man škaifuoja, vaikai, šeima, namai, va, man. Ir vyrui tai tinka, sako, ne, man moteris, va. O, palaiminti.
Todėl gyvenimo konceptas. Dar kartą įdedu. Investuokit į save. Tai yra iš tikrųjų yra bomba. Padariau superinę nuolaidą. Naudokitės. Jumsgi kūriau. 16 valandų visą mėnesį. Praeisit, pažiūrėkit, kiek ten tiem. Simas, citrina šarmina organizmą. Taip. Neprisimenu iš tikrųjų. Tiesiog tikrai geriu. Dar klausimas yra kas po ko, prieš ką ir su ko. Todėl kartais irgi žiūrėkite, tarkim, ne šitą dalyką, bet čia nesunku rasite. Nesunku rasite. Iš esmės reikia valgyti gyvą maistą, stengtis kiek galite ir aišku, šarminti organizmą, be abejo, sportuoti, judėti nebūtinai sunkiai, bet tiesiog varinėti kraują ir, nu ką, jo, prisižiūrėti. Todėl mylėkit save, kurkit savo draugai koncepciją gyvenimo asmeninę, kuri unikali jūsų, kad ten jums tiktų. Tam reikia žinių, tam reikia suprasti, iš ko nesusidaro. Čia aš galiu jums padėti. Nu ir ką, ačiū už gerą vakarą, aš bėgu toliau dirbti, jums gražus vakaro, išeikit tyliai pasivaikščioti iš namų, nes jeigu kas Lietuvoje, kosmosas kaip gražu, kosmosas tiesiog. Tai va, gero vakaro, su jumis buvo Evgenijus, kito karto pasidalinkit ir paspauskit like, jeigu patiko. Ačiū, iki.